Labą diena. Šiandien pradedame jau trečiąjį Erasmus Plus projekto inovatyvi metodika dainavimo mokytojams seminarą, kurio pavadinimas yra Vaikų dainavimo mokymo metodiniai principai. Visą medžiagą apie mūsų projektą, jame vykusius seminarus, mokymus dainavimo muzikos mokytojams galite rasti internete svetainėje vocalteaching.lt. Matom skaidrėje nuorodą. Na, taip pat yra sukurtas Facebooko puslapis, kurį galite surasti prisijungę prie Facebook platformos inovatyvi metodika dainavimo mokytojams ir ten galite rasti pačią naujausią informaciją ir jeigu jūs pažymėsit, palaikinsit taip vadinamai tą puslapį, jūs gausit naujausią informaciją. Šiandien pas mus svečiuose lektorius, operos solistas, baritonas, dainininkas, dainavimo mokytojas Dmitrijus Afanasjevas. Jis Labą dieną. Savo muzikinį kelią pradėjo Vilniaus muzikos mokykloje Lyra, kur vienas pirmųjų baigė solinio dainavimo specializacijos programą. Jis dirbo kaip solistas, dainininkas Klaipėdos muzikinėme teatre, Lietuvos nacionalinėme operos ir baleto teatre, o dainavimo mokytoju dirba Vilniaus muzikos mokykloje Lyra ir Vievio meno mokykloje. Ir šiandien jis pristatys savo gerąją patirtį su mokiniais šių abiejų mokyklų, kurių mokinių amžius nuo 9 iki 16 metų. Taigi pirmoji daly mes matysim, kaip mokytojas dirba su 9 metų mokiniais, o po pertraukos antroje dalyje nuo 11 iki 16 metų. Štai čia mes matom šios dienos mūsų modulio programą. 3 dalys, kurių pirmosios 2 yra praktinės, o trečioji yra teorinė. Taip kaip vyko ir pirmosius 2 modulius. Taigi, žodį suteikiu gerbiamam Dmitrijui Afanasjevui. Taip, labą dieną. Kaip ir minėjo docentas Rolandas Aidukas, šiandieną norėčiau pasidalinti būtent praktinę patirtimį. Su vaikais dirbu jau 17 metų, tad sukaupiau nemažą patirtį. Pakviečiau šiandien 8 mokinius ir netrukus mes pradėsime mūsų seminarą, pamoką, kurios metu norėčiau pademonstruoti vaikų dainavimo mokymo tam tikrus ypatumus ir metodus. Taigi pradėkime. Tai dar norėčiau taip pat pristatyti koncertmeisterę, pianistę, koncertmeisterę metodininkę, ilgametę Vilniaus muzikos mokyklos Lyra solinio dainavimo mokinių akomponiatorę Aušrą Varnelienę. Taip, ir pradžioje kviečiu savo mokinę Izabelę. Ateik, Izabelė, pas mus į sceną. Izabelei yra 9 metai.
Izabelė dainuoja pirmus metus. Prieš tai jinai mokėsi fortepijono ir dabar mokosi pas labai gerą mokytoją. Ir nuo šių metų pakeitė specialybę ir jau dainuoja 2 pusmetį. Taigi galima skaityti, kad tai yra pati pradžia. Paprašysim Izabelės padainuoti pratimukus. Kadangi pamoką reikia pradėti nuo pratimo, norėčiau parodyti pratimus, kuriuos aš naudoju ir pabandysiu papasakoti, kodėl. Taigi, Izabelė, padainuok pirmą pratimuką skiemenukų da. Aš naudoju pratimą da, kadangi skiemuo da parodo viską apie mūsų dainavimo lygį ir mes galime spręsti, ką reikia daryti. Taigi pas Izabelę viskas yra gerai, džiaugiuosi, kad pavyko per pirmą pusmetį sutvarkyti gerklų padėtį. Ir mes pademonstruosime tai 2 pratime. Dabar padainuok, Izabelė, pratimą jūra. Taip, šaunuolė Izabelė, bet dar pakels skruostukus trupučiuką, vos šypsotis. Kodėl duodu jūrą? Balsė jų yra natūraliai gilesnė ir gerkloms yra naudingesnė. Prie tos jų patarčiau ir derinti a, kad nebūtų jūra, kad nebūtų pakeltos gerklos. Taip, Izabelė, žinai apie šitą. O gal tu gali parodyti, kaip nereikėtų dainuoti? Pakelk galvą yra jūra. Va šitaip, kaip neteisingai gali parodyti. Jūra. Va, ir tai nėra blogai. Tai. Vis tiek, kadangi jau yra, džiaugiuosi, kad per tą pusmetį vis pavyko tas gerklas sutvarkyti, kadangi jau net jinai pakėlus galvą ir tai garsas nėra blogas, yra geras garsas. Tai va, bet šiaip reikėtų, galvos padėtis neturėtų būti aukštai. Negalima kelti galvos šitaip į viršų, kadangi įsitempia kaklas. Įsitempia kaklas ir iš tos pozicijos tų gerklų nuleisti neįmanoma. Va, ir atsiranda įtampa garse. Automatiškai mes prarandam diapazoną. Mes negalime dainuoti aukščiau. Va, padainuok dar įsivesime šitą. Prisėsk trumpam. Visada naudoju tokį metodą, kad pertraukėlės darau tarp pratimukų minimales. Pasodinu vaiką
kadangi atsiranda įtampa. Vaikai stengiasi labai stiebėsi į viršų, va šitaip kelia pečius, atsiranda įtampa, kurios mums nereikia. Visada pasakoju, kad dainininkas tai nėra šokėjas. Jeigu šokėjas turi būti pasitempęs taip gražiai, pečius pakėlęs ir kaklą iškėlęs aukštai, tai dainininkas atvirkščiai turėtų būti kaklas laisvas, pečiai laisvi, rankos. Aktyviai dirba tik tai raumenų žiedas, diafragma ir kitas raumenų žiedas. Čia ir stovėsena. Mums reikalinga yra garso atrama. Tai va, tokie va yra niuansai. Ar pailsėjai, Izabelė? Gerai. Tada vėl vaikas atsistoja, jau jisai neturi įtampos ir gali tęsti pradžioje po pratimų, siūlyčiau naudoti vokalizės. Izabelė padainuos Franco Apto vokalizę numeris 4. Arčiau truputį. Gerai, šaunuolė Izabelė, aš neturiu ką pasakyti tikrai. Vieną mažą pastabėlę, bet čia yra ilgas procesas, kad Izabelė trupučiuką ir kiti vaikai aukštai kvėpuoja, trupučiuką pečiukai kilnojasi, kai kvėpuoja, va taip per aukštai. Tačiau, jeigu mes dabar reikalausim ypač žemo kvėpavimo, tai irgi nebus labai gerai. Vis tik tai reikia palaipsniui tą. Ir vaikas auga. Izabeliai 9 metai yra. Jis jau pradeda augti greičiau. Taip pat keičiasi kvėpavimas tuo metu. Todėl labai jau spausti žemą kvėpavimą galbūt nereikėtų. Tačiau kiekvieną pamoką, kiekvieną kartą aš pasakau, kad Izabelė stenkis žemiau kvėpti, nekelk pečių. Taip, ne šitaip. Tarsi skristum kažkur tai, taip, šaunuolė. Labai gražiai padainavai ir aš labai džiaugiuosi, kad dažniausiai jau, kad man tiktų padainavimas retai būna jau. Vyresni mokiniai jau žino. Tačiau dabar tikrai džiaugiuosi, yra kantilena net jau atsiranda, tai reiškia legato jau yra garsų jungimas. Šaunuolė Izabelė, labai gražiai padainavai. Dabar padainuosim antrą dainelę. Ir tai bus italų liaudies daina Gegutė ir asilėlis. Gerai, Izabelė, šaunuolė, prisės, pailsėti. Kaip matote, aš stengiuosi vaikams būtinai, kad jie dainuotų iš natų, kad stebėtų, ką jie dainuoja, kad nedainuotų iš klausos tik tai.
taip vadinamo paukščių metodu. Dainavimas iš klausos, nematant natų, visada bus su klaidomis, su kažkokiais netikslumais. Tai nuo pat pradžių aš stengiuosi, kad vaikai matytų natas. Vėliau aš natas paimu ir bandome mintinai. Ir kaip taisyklė viskas gaunasi. Taip, Izabelė, kad sakai, aš nemoku, o aš sakau, pabandyk mintinai padainuoti. Ir pasidainuoja viskas, taip. O jeigu yra klaidelė kažkokia, tai visada sakau, kad nieko baisaus. Čia nėra matematikos pamoka. Ta klaidelė klasėje, jeigu pasakė ne tą žodį, vaikas yra nieko baisaus. Svarbiau yra laisvas garsas ir dainavimo ypatumų formavimas. Ar pailsėjai, Izabelė? Gerai, tai padainuosim dar trečią dainelę. Dabar bus dainelė, kuri duota ne šiaip, o duota su tikslu. Būtent pas Izabelę pradžioje natūralu, kai vaikas nežino apie tai, kuo aukštesnė nata, tuo keliasi gerklus ir galva kartu. Tai va šita dainelė kaip tik buvo duota, ten yra lia, aukštesnė natelė, ten yra pirmos oktavos si. Ir būtent mes parodysim, kaip mes tvarkomės ir kaip reikėtų tas aukštesnės natas formuoti. Gerai, atsistok Izabelė prie mikrofono. Augu aš su dainele. Regina Bočkienė, augu aš su dainele. Šaunuolė, prisėsiu trumpam. Vėlgi, tik trečiam posmelėje mes matėm, kad dingo legato, kadangi Izabelė trupučiuką suabejojo dėl žodelių. Taip, ten. Tai nieko baisaus. Kartais vaikai mėgsta užkirsti, atsilošia, pasako, netęsia tų natelių. Pirmose dviejose posmelėse gražiai tęsia, aš jau galvoju, kad jau nestabdysiu, nieko nesakysiu. Bet mes pakartosim tą trečią posmelį, kad parodyt, Izabelė, reikia ilgesniem natelėm dainuoti, ilgesniem, taip, kaip ten, kokie ten žodeliai yra. Ošia medžiai, atsilošia, kad ilgiau. Reikia ilgesniem natelėm patęsti, taip, neužkirsk, atsilošia. Padainuok dar trečią posmelį, gerai? Arčiau atsistok. Ir ilgom natelėm.
Šaunuolė Izabelė, tikrai vaikas padarė 100% viską. Puiku, paplokite. Tikrai ačiū labai. Šaunuolė, paplojam ir linkim tau, Izabelė, toliau augti, tobulėti kartu su Dainele. Puiku. Gali sėstis tada. Va, tikrai džiaugiuosi savo mokiniais. Nors mokiniai sako, kad aš griežtas mokytojas. Kažkodėl tai. Tęsėme toliau ir toliau kviečiu Deividą Ramanauską. Deividui yra 8 metai, tačiau greit bus jau 9. Taip, kovo 8. Va, Deividas mokosi Vievio meno mokykloje. Deividas labai nori dainuoti. Čia yra toks vaikas, kuris labai nori dainuoti, ko gero per 17 metų pirmas toks vaikas, kuris taip nori dainuoti ir taip mėgsta operą. A ne, Deividai? Taip. Va, šaunuolis. Tai Deividas padainuos mums italų liaudės dainą Piratai. 3 posmelius. Bet prieš tai mes prasidainuosim dar. Taip, Deividai? Taip. Tada būk savo vietoj. Va, ir man atrodo, Deividai, kad dainavimas tai yra vyriškas užsiėmimas. Kaip tau atrodo? Ar tik mergaitės gali dainuoti? Ir berniukai. Ir berniukai, nes čia nėra taip paprasta iš tikrųjų. O ko reikia? Reikia drąsos. Drąsos išeiti į sceną prieš visus, taip? Taip. Va, tai čia ne visi gali. Gerai, padainuosim pratimukus. Taip pat skiemeniu da. Deividas turėjo nemažai mokytojų, kadangi vaikas labai norėjo dainuoti, jis nuo anksti jau dainuoja ir turėjo ne vieną mokytoją. Norėčiau atkreipti dėmesį, kad geriau, kad nuo pat pradžių būtų vienas mokytojas. Vestų vaiką vienas mokytojas, kadangi vienas mokytojas vienaip mokina, kitas kitaip. Ir tas vaikas nebežino, kaip dainuoti galiausiai. Taip pat ir kenkia balso higienai. Jeigu vaikas lanko dainavimą pas kelis mokytojus, tai reiškia, kad jis ateis jau pavargęs. Iš praktikos galiu pasakyti, kad 2 kartai dainavimo per savaitę yra pakankamai ir tie vaikai ateina jau kartais pervargę. Jeigu dar kažkur jis lanko, tai balsas būna užkimęs. Mes negalim padaryti rezultato. Aš labai kreipiu dėmesį į užkimimą. Jeigu yra užkimimas, reikia būtinai aiškintis, kodėl jis yra. Priežasčių yra labai daug. Nuo peršalimo, nuo pervargimo, taip ir fizinio, ir emocinio, nuo krūvio, jeigu vaikas lanko kažkokius dar dainavimus papildomai. Ateik, Deividai, padainuosim dabar antrą pratimuką - Jūra.
tai išsiaiškinti priežastį užkimimo yra būtina. Pavyzdžiui, viena mokinė 1 klasės man pasakė, kad mes klasiai darėme rėkimo konkursą. Ir aš žiūriu, kad jinai man nepadainuoja užkimusi, jau pasirodo, kad jos klasėje darė rėkimo konkursą. Ir tos mergaitės visos užkimusios. Tai va, tai reikia ir aiškinti, ar žinai, Deividai, kad balsą reikia saugoti. Va, gerai, šaunuolis. Taip, dabar padainuosim kūrinuką. Italų liaudies dainą Piratai. Dunda šoka laivo denį 10 piratų, juodą vėliavą iškėlę, baimės jie nemato, plaukti ir kluoti per marias, tai mūsų likimas, dieną naktį nemiegok, visad būk budrus. Šis bekojis tai jų vadas, šliūpčioja ant denio, drąsina visus piratus, mūšis jam vaidenas, plaukti ir kluoti per marias, tai mūsų likimas, į dieną naktį nemiegok, visad būk budrus. Kai tik ragas pasigirsta, laikas tot į kovą, visus priešus jie įveikia, kai kartais mojuoja, plaukti ir kluoti per marias, tai mūsų likimas, dieną naktį nemiegok, visad būk budrus. Šaunuolis, Deividai, gerai, prisėsk, pailsėti. Va, šaunuolis. Deividas taip pat nuo šių metų, kai aš pradėjau dirbti su Deividu, buvo klaidelių, nemažai klaidelių jis darė, kadangi jis nematė tų natų, nors yra jau, tu dabar esi 2 klasiai, taip? 2, bet kažkaip jisai, va, aš jam rodau natas, jisai žiūri ir taip kažkaip jam taip viskas nauja. Tai aš pradėjau naudoti metodiką, būtent, kad jis sektų kiekvieną natą, ką jis dainuoja, su pieštuku, ir vaikas nustojo klysti. Šaunuolis. Va, dar Deividas jau pailsėjai, padainuosim dabar dar vieną dainelę, kuri yra labai dėkinga lavinti legato kantilėną. Tai Kaminkretys, irgi italų liaudies daina. Atsistok, Deividai, tik. Va. Deividas pabandys padainuoti vis tik itališkai, aš manau. Tai Deividai, 2 posmelius itališkai. Irgi nuo šių metų jisai tik susipažino su italų kalba. Tai jūs mums dabar parodys. Quando già spunta il sole, di qua di là si sente gridare allegramente, uai la spasa cammin. Quando già splende il sole, di qua di là si sente gridare allegramente, uai la spasa cammin. Kai pateka saulutė, ant stogo pasigirsta linksmo dėdulės balsas, štai aš Kaminkretys.
Gerai, Deividai, šaunuolis. Tik tai truputį galėjai plačiau stovėti, kojos pečių ploti reikalinga, kad tvirčiau stovėtum atrama. Ir aš mačiau, kad Deividas jau irgi jau pradeda įgauti įgūdžius, kadangi jau norėjau galvą pakelti jau vienoje vietoje, bet prisimenė ir iš karto pasitaisė. Tai turbūt nepastebėjot net. Tai šaunuolis, Deividai. Dar norėčiau pasakyti, kad nereikia labai smulkmeniškai ieškoti trūkumų. O šią dieną aš esu pilnai patenkintas, kaip Deividas tvarkosi. Taigi kartais negalima kartoti kūrinio, jau 10 kartų aš jau nekalbu, aš kartoju 2 kartus, 3 kartą kartoju, jeigu yra labai gera forma, jeigu vaikas neserga, sveikas pilnai, po pertraukytės aš galiu 3 kartą pakartoti. Tačiau kartoti dar ir nuo pradžios iki galo, tai čia viskas tik tai pasidarys įtampa, nuovargis ir nieko gero iš to nebus. Dėkojam, šaunuolis, sėkmės tau, toliau taip gražiai dainuojant. Taip, toliau norėčiau pakviesti Emiliją. Emilijai yra 10 metų. Ir Emilija labai stengiasi, lanko pamokas. 1 klasėje trupučiuką buvo, jinai sako, tai kad aš jau moku dainuoti. Tikrai, sako, moku dainuoti viską. Ir paskui, kai mes pradėjome mokytis ir jinai pamatė, kiek reikia išmokti ir ko, tai jau dabar nesako. Ne, Emilija, kas yra dainavimas, tai yra mokslas, taip toks. Va. Gerai, mes parodysim mūsų procesą, kaip mes mokomės. Taip pat Emilijos Skiemenukų da padainuosim, arčiau mikrofono ateik. Dar truputį. Gerai. Skiemenukų da padainuok. Taip, Emilija, truputėlį nepersistenk ir galva šiek tiek žemiau ir smakriukas turi nukeliauti žemyn. Taip, o ne į priekį. Taip. Taip, tu gali džiugiau padainuoti tą aukštesnę natelę, pasidžiauk tą natelę. Norėčiau atkreipti dėmesį, kad patį pirmą pratimą negalima duoti maksimalaus diapazono į viršų. Negalima, nereikia maksimaliai į viršų eiti. Dabar da naudoju tam, kadangi girdisi defektai. Tai ar nosinis garsas, ar gerklinis, ar garsas pakaušį, ar kaip tik priekyje labai. Tai va tas da viską parodo ir mes žinom, ką reikia daryti, taip pat parodo ir vaiko balso sveikatos būklę. tą dieną, koks jis atėjo. Aš visada paklausiu kažko, pakalbu su vaiku ir jau iš to girdžiu, ar vaikas užkimęs ar ne. Vaikas pasakė labą dieną ir aš jau girdžiu, kiek jis gali šiandien dainuoti. Va. Gerai, tęsiam. Ta patį. Gerai, prisėsk trupučiuką pailsėti. Nors keletą sekundžių, kad vaikas galėtų būti be įtampos. Tai dabar atsistok ir padainuosim Jūrą, taip, Izabelė? Emilija.
padaryk žiovulio poziciją. Reikia žiovuliuką padaryti. O šitaip. Ir ten, kai viršų dainuosi, nustebk. Na, Emilija, aukštą natą, kai dainuosi, tai nustebk. Reikia va šitaip nustebti. Gerai, prisėsk. Gali kažkam pasirodyti, kad reikėtų džiugiau dainuoti, su šypsena, kažkaip linksmiau. Tačiau pačioj pradžioje aš patarčiau labai vaiko to linksmumo neprašyti, nereikalauti per nelik didelio to linksmumo, kažkokio emocionalumo tokio. Vaikas turėtų jaustis patogiai savo dainavime. O palaipsniui mes jau tą linksmumą pridėsime. Kitaip sakant, pirma yra garsas, paskui forma, o ne forma be garso. Taip. Emilija padainuos mums Reginos Bočkienės dainą Krinta snaigės pamažu. Gerai, Emilija šaunuolė, prisėjęs, pailsėti. Galbūt, kad mikrofonas truputį per aukštai ir Emilija šiek tiek galvą norėjau kelti. Taip, Emilija labai stengiasi. Va, tai reikėtų šiuo atveju labiau kreipti dėmesį į garso paruošimą. Dar daugiau reikėtų, Emilija, prieš dainuojant, padaryti tą poziciją žiovulio. Pakelt gomurį, tai reiškia kaip nustebti. Kai įkvepi ir nustembi, pakeli gomurį, darai žiovulį ir tada tik dainuoji. Vat, trupučiuką trūksta pasiruošimo tokio tam garsui. Pabandyk dar kartelį padainuoti nuo pradžių. Vat pačioj pradžioj, kai dainuosi, kai grosi žangėlę, tu klausyk ir ruoškis jau įstoti. Puoškit delniukus ir
gerai, šaunuolė Emilija. Irgi vaikas viską padarė ir atsirado, dabar mes galėjom girdėti jau legato, jau atsirado jau dainavimas. Siūlyčiau, pastovėk dar čia Emilija, arba pasėdėk, gali pailsėti. Siūlyčiau vis tik tai vystyti kantilėną. Atkreipti dėmesį, kad vaikas neskemenuotų, nebūtų melodeklamacija tai vadinama. Vis tik tai siekime tos kantilėnos ir to legato, nes tai yra dainavimo pagrindas, ypač vaikams, kuriems ta kietąją ataką yra kartais žalinga naudoti. Nes vaikų balsai yra labai trapus ir turi būti labai minkštas dainavimas. Dar prie to norėčiau pasakyti, kad su artikuliaciniais pratimais ir dikciniais irgi tai neturėtų būti pagrindas šiuo metu. Jeigu mes čia kažkokius čia labai jau taip smarkiai darytume, tai yra pavojus smūgiavimo, kloščių smūgiavimo tiesiog. Tai vat, ačiū Emilijai, šaunuolė, puikiai. Gali sėstis prie mamos. Ačiū, dėkojam. Linkim, kad saugotum balsą, kad jis nenuvargtų, kad jis skambėtų gražiai, minkštai. Sėkmės tau. Toliau kviečiu Kristupą. Kristupui yra 9 metai. Kristupas labai muzikalus vaikas. Jisai, kai ateina į pamoką, jisai negali tiesiog nuo pianino niekaip nueiti, jam labai įdomu groti. Jis ir pats sukūręs yra kūrinį savo. Tikrai yra muzikalus vaikas ir labai žingeidus. Visada klausia, kokių 20 klausimų. Ir Kristupas dainuoja taip pat pirmus metus. Tik tai dabar yra 2 pusmetis ir jisai taip pat mokosi tų dainavimo pradmenų šiuo metu. Pabandysime parodyti mūsų procesą. Dar paeik link mikrofono, arčiau. Ateik truputį arčiau. Nu, taip, gerai. Taip pat skiemenukų da. Taip, Kristupai, tik tai laisvai. Atkreipkite dėmesį pačioj pradžioj, kad vaikas nesitemptų rankytės, kad nebūtų kaip pas kareivuką. Va šitaip laisvai. Paimk va taip rankas į viršų ir iškvėpk. Jo, visiškai laisvai. Taip, ir skiemenukų da padainuot. Pilnų balsų, pasistenk pilnu. Taip, pilnu balsu. Da. Taip. Da. Viršui nustebti, džiugiau gali. Da. A, pasakyk. A. Da. Aktyviau. Kvėpuok. Da. Gerai, Kristupai, prisėsk pailsėti. Kristupas kartais mes juokaujam taip, kad sako, neturiu energijos. Neturiu energijos, sako, tai kur gauti, kaip čia. Aš jam sakau, kaip telefone, pasikrauk. Tada jis atsistoja, va jau dabar yra. Taigi, atkreipčiau dėmesį, kad tai yra berniukas ir reikalauti pernelyg tokio didelio emocionalumo, tokio džiugumo, kažkokio linksmumo irgi nereikėtų. Gerai, Kristupai, atsistok, tęsim toliau. Dabar koks tau geresnis, Mija ar Jūra? Pratimas. Mija, taip?
pas tave procentų dabar? 74. 74 procentai šiuo metu. Tai nėra taip blogai. Taip? Nu. Gerai, dar kartelį iš apačios. Taip, su energija. Mažėja procentai, mažėja, pridėk. Va, pasirodo, yra tie procentai, taip, bet yra įjungtas baterijos taupimas. Taip, Kristupai, netaupyk. Va. Taip, netaupyk energijos. Taip. Gerai, šaunuolis Kristupai, padainavai pratimus. Atkreipčiau dėmesį, jog pačioj pradžioj, pavyzdžiui, jeigu vaikas mokosi tik pradeda pirmą pusmetį, tikrai nepatarčiau duoti va tokio pratimo, kaip dabar grojau. Tai yra mažorinis trigarsis. Tai jau yra, tas pratimas yra šiek tiek per platus pradedančiam. Siūlyčiau duoti šalia. Arba, kadangi būna dar problemos su klausa, kai reikia lavinti, ne visada vaikai įstoja mokytis, ne visada intonuoja, ne visada girdi arba ne visada supranta, kaip čia reikėtų su balsu suintonuoti. Tai tuo metu aš naudoju šalia, pavyzdžiui, iš 2 natų va tokį pratimą. Va tokius mes dainavom pirmą pusmetį. Bet kadangi Kristupas daro pažangą ir jau antram pusmetį mes jau pradėjom dainuoti šitą platesnį, bet jisai reikalauja jau gerklų stabilumo, kad gerklos jau būtų stabilesniai padėti. Šaunuolis Kristupai, jau pratimus mes įveikėm. Kaip jautiesi? Puikiai vaikas jaučiasi. Gerai. Kiek procentų turi? Taip, kadangi čia ta kėdutė yra pakrauna tos procentus, taip? Taip. Ir man čia visai smagu. Tai padainuosim toliau mūsų vokalizę. Kristupas padainuos Franco Apto vokalizę numeris 4. Vėlgi patarčiau naudoti vokalizių metodą. Dainavimas profesionalus turėtų būti taikomos vokalizijos metodas. Kadangi per vokalizės mes galime taisyti, lavinti mūsų pagrindus. Duosiu tau nateles. Gerai, neblogai, Kristupai, trupučiuką trūko mums kvėpavimo. Reikia atsikvėpti prieš tą aukštą natą, taip ir džiugiau padainuoti. Tada mes pakartosime ne visą vokalizę, o nuo do natelės, kur yra žema do, čia, do, re, kur šitą vietą pabandom. Do, re, atsikvėp. Paruošk. Ne, atsiprašau, palaukit. Kristupai, žiūrėk, fa, sol, la, nustebk, la, reikia džiugiau. Taip? Ir ačiū. Va, galėsi pasižiūrėti. Čia.
Mes dabar va šitą le dainuojam, tai le reikia, kaip padaryti, nekelti galvos. Vat, kai keliasi galva, gaunasi le, tada ir žema ta natelė ir negali vaikas pakelt gomorio ir gerklos aukštai. Tai užtat, Kristupai, pabandyk truputį galvą į priekį žemyn ir prieš tą natą, prieš fa, jau padaryk žiovulį. Va tokį. Tai dar pakartosim nuo čia, nuo do. Do, re, mi, fa, Žiovulį fa, sol, la, ir solio. si, do, Atsikvėp. do, si, la, sol, fa, mi, re, do, re, mi, fa. Taip, tik reikia su energija. Dabar viskas gerai, tik energijos pridėsim. Pabandysim pridėti energijos ir oro. Va šitoj vietoj reikia, čia toks yra kabliukas, tai reiškia atsikvėpimas. Tai šitoj vietoj prieš tą aukštą natą reikia laisvai atsikvėpti daug ir su energija tą daug pasidžiaugti. Nu, pabandykim tiesiai, taip, nuo tos pačios natelės ir čia su energija pasidžiaug. Do, re, Taip, su energija. mi, fa, Atsikvėp. fa, sol, la, sol, la, si, do, Atsikvėp. do, si, la, Taip, ir toliau. la, sol, fa, Taip, gražiai legato. Fa, mi, re. do, Atgal. re, mi, fa. Nu, va šaunuolis. Padarei. Taip. Va, pasėdėk pailsėti. Tai va tokiu principu. Reikia visada su vaiku kalbėti ir bendrauti. Mat, atrodytų jisai, vat, kodėl jis čia vat, staiga susigalvojo tyliau padainuoti arba nepilnai kažkaip tai. O pasirodo, aš paklausiau, jisai sako, o tai kodėl čia reikia dabar garsiai ar kažką tai pilnai dainuoti. Tai vat, reikia su vaiku bendrauti ir bandyti kalbėti, kaip mes kalbam visada, taip kažkaip. Gerai, Kristupai, pailsėk ir dar padainuosi vieną dainą, kuri dar daugiau energijos reikalauja. Tai apie katiną. Taip, ar pailsėjai jau? Gerai. Taigi skambės Vytauto Šeinausko Katino muzika, eilės Martyno Vainilaičio. Pačiu arčiau prieik. Arčiau. Taip. Ir su energija padainuok, Kristupai, su energija viską. Arba, kaip Kristupas sako, vaizduotę. Įjungti vaizduotę. Taip, įjung vaizduotę. Tik jisai sako, bet labai greit baigėsi tą vaizduotę. Taip? Ką daryti tokiu atveju? Tada reikia energiją pajungti. Pabandyk. Negalavo dėdėne, bėga katinas per kelią, pažadėlį ramune, rados mičirsnai kelią, rumta, tumta, pamažu, ėmė groti rumta turi ir suprato negražu. Tinkamų natų neturi. Nėrė pelės jam natų. Pas Nastro čirų vyrų, bet Nastro tuo metu dirigavo 100 vyrų. Rumta, tumta, pamažu, ėmė groti rumta turi ir suprato negražu. Tinkamų natų neturi. Gerai, ačiū. Ačiū, šaunuolis, Kristupai, labai pradžia pas tave puikiai. O paskui reikia linksmiau pabaigėlį. Čia kaip pajuokavimas toks. Tinkamų natų neturi. Čia juokas yra. Čia nėra nieko rimto. Kaip mokytojas atėjo ir pasako, Kristupas tinkamų natų neturi. Oi, kaip negerai. Čia yra pajuokavimas, tai tu pajuokauk. Dainuosim dabar trečią posmelį. Ir kai dainuosi priedainį, tai pajuokauk, įjung vaizduotę. Pūsto katinas usus dabar. Pūsto katinas su
šaunuolis, Kristupai. Šaunuolis. Paplokim Kristupui. Ir aš norėčiau palinkėti Kristupai tau toliau vystyti savo balsą, kadangi jis tikrai turi perspektyvą, jis yra skambus balsas, bet tu jį ne visiškai atidarai dar, bet dar visas mokymasis prieš akis, tu tik pradedi ir tai yra šaunu. Ačiū tau, sėkmės, paplokim. Tęsiam Erasmus Plus projekto inovatyvi metodika dainavimo mokytojams 3 modulio seminarą Vaikų dainavimo mokymo metodiniai principai. Antroje gerosios patirties praktinėje dalyje mokytojas metodininkas Dmitrijus Afanasjevas dirbs su savo mokiniais, kuriems yra nuo 11 iki 16 metų. Mokytojo metodika remiasi klasikinio dainavimo principais ir prašom tęsti mūsų seminarą. Ačiū. Taigi kviečiu savo mokinę Austėją. Austėja yra 11 metų. Austėja mokosi pas mane nuo pat pradžių ir šiuo metu jos yra aukštas balsas, gražus balsas, skaidrus ir norėčiau atkreipti dėmesį, kad taip ir turėtų skambėti vaiko balsas. Man taip atrodo, kad kaip Austėjos skamba ir mes pabandysim padainuoti. Taip, Austėja, padainuok skiemenukų da. Tik truputį gali linksmiau, skruostukus gali čia pakelti, kai dainuoji. Tačiau, kai mes bandome linksmiau ir skelti skruostukus, lik ir tuo pačiu, ir žandikaulis smakras nepakankamai nukeliauja žemyn. Tai Austėja stenkis trupučiuką išsižioti, bet šypsotis, akimis galima šypsotis. Atramėlės reikia, atramos, remkis į žemę, tvirtai stovėk. Taip, o kai aukštesnė dainuoji, nustebk trupučiuką. Reikia pakelti gomurį, ar tu žinai, ką tai reiškia? Tai reiškia, kaip kai nustembi, gomurys pakyla, arba kai žiovauji. Tai vat reikia, kai aukštą natelę dainuoji, trupučiuką trūksta va to išsižiojimo. Reikia, kad būtų linksmesnis. Taip, o šitas apatinės natelės, žemas natas, aukštiem balsam patarčiau per šypseną dainuoti. Sopranai apatinės natas dainuoja per šypseną, kad skambėtų. Pakelk. Gerai, šaunuolė. Tu nepavargai? Padainuosim antrą. Mija.
kad neliūdna ta natelė būtų aukšta, o tokia džiugesnė. O tą padaryk ne per šypseną, va tokią plačią, bet būtent per gomurio pakelimą ir nustebimą tokį. Arba kai apsidžiaugia žmogus, irgi va tas atsiranda. Tai pasidžiaug tą natelę. Ir iš anksto sugalvok tą natelę, kad jinai būtų kuo gražesnė, iš anksto reikia sugalvoti. Jau kai tu įkvepi, jau tu turi girdėti, kokia ta natelė bus. Taip, išgirs, kokia bus nata. Taip, į save patrauk. Taip, čia sustosim dar truputėlį. Sugalvok tą natelę. Kokia čia būtų tau gražiausia nata. Bet reikia atramos. Mes dabar matėm, kaip pakilo kvėpavimas ir ir viskas užkylo. Taip, atsiremk Austėja į žemę, kai dainuosi. Pakyla kvėpavimas truputėlį. Reikia atsiremti ir pilvuką trupučiuką, šitą diafragmą ir visą tą žiedą suimti. Taip. Gerai. Taip, pasidžiauk dainavimu. Per šypsenas. Taip, žemas natelės, kad skambėtų. Taip, ir paskutinę. Nu, va, šaunuolė Austėja. Puikiai. Prisėsk trumpam, porai sekundžių. Va, tai va, taip mes dainuojam. Dabar Austėja padainuos vokalizę. Ir tai bus ukrainiečių kompozitorės Natalijos Tatarinovos vokalizė numeris 1. Taip? Ar pailsėjai jau? Gerai. O aš norėčiau priminti, kad akomponuoja koncertmeisterė metodininkė Aušra Varnelienė. Taip, neblogai Austėja, labai gerai. Pačioj pradžioj labai svarbu kvėpavimas. Kai mokytoja groja tau pradžią, tai tu stenkis kvėpavimą paruošti jau. Taip, paruošti, va, trūko to paruošimo trupučiuką. Tai mes dar mokytoja pagros pradžią, o tu jau paruošk kvėpavimą ir įstok, turėdama tokią mintį, kad ilgesnėm natelėm dainuosi. Vat jau paskutinė eilutė jau labiau pavyko legato sudainuoti. Pirmoji trupučiuką, bet čia dėl kvėpavimo, dėl jaudulio galbūt laisvai. Taip? Pabandykit, mokytoja pagros, o tu kvėpavimą ruošk.
ačiū, šaunuolė. Gerai, dar šiek tiek bus lengviau dainuoti, jeigu galva vos, jeigu labai nesistengsi ir galvos į viršų nekelsi ir kaklą šiek tiek trumpesnį. Bus daug patogiau. Dabar tęsim ten, kur sustojom nuo do natelės. Ir atsiremk. Ir nebijok įkvėpti. Nebijok, kad išgirs, kad tu įkvėpiai. Kažkada aš, kai pirmą kartą koncertavau, tai atsistojau į sceną ir čia pat buvo žmonės ir aš bijojau, kad jie išgirs, kad aš įkvėpiau. Tai va, tai nebijok. Laisvai įkvėpk. Prašau. Atsikvėpk. Ir atsikvėpk. Gerai, šaunuolė, prisėsk pailsėti. Kol kas puikiai sekasi tau. Kaip tu jautiesi, ar nebaisu tau? Tai gerai čia. Pailsėsim ir dainuosim antrą kūrinuką labai gražų. Tai Edvardo Grygo Miško daina. Lietuviškas tekstas Noros Palėjytės. Paukštelė tarp žalių šakų, miškelį linksmai čiulbėjo ir aš nenoromis kartu. Su juo dainuot pradėjau, su juo dainuot pradėjau. Širdį pavasarį jutau, skausmai ir vargas dingo, ir aš dainuodama linksmai. Jaučiuos tokia laiminga, jaučiuos tokia laiminga. Tik štai žuvydra nerami suriko ten virš šilo ir ta dainelė nuostabi. Visa miške nutilo, visa miške nutilo. Gerai, šaunuolė, Austėja, atsisės pailsėti. Antram ir trečiam posmelėje geriau gavosi tas intervalas žemyn. Dažnai, kai vaikas dainuoja iš aukštos natelės į žemesnę, nukrenta pozicija. Va, ir tai atsitiko mums pirmam posmelėje. Tai mes dabar tą pataisysime. Taip, Austėja, pirmam posmelį, kur žodeliai yra pradėjau. Taip? Ar pailsėjau. Pabandykim tą pirmą posmelį, gal ne visą, o nuo su ją dainuot pradėjau, kur frazelė eina į viršų ir pabaigoje yra intervalas žemyn. Štai ten atsitinka labai dažnas dalykas, kai nukrenta pozicija. Pabandykime tą parodyti, su ją dainuot. Su juo dainuot pradėjau, su juo Taip, ir čia. dainuot pradėjau. Taip, ačiū, jau geriau, bet vos dar tas pradė, pasaugok. Va šitą D reikia pasaugoti, nes yra sekunda žemyn ir trupučiuką nukrenta pozicija. Vos. Padainuosim dabar tik pradėjau. Taip, ir pasaugok, į save tą garselį patrauk. Pradėjau.
Taip, ir dar gali būti geriau, jeigu dar į save patrauksi. Šiek tiek iš savęs eina garsas ir trupučiuką stumimas gaunasi. Pradės, stumimas toks, į save patrauk labiau dar. Taip, gerai, užties šaunelė. Atsisėsk, pailsėti. Norėčiau atkreipdėmėsi į labai gražų tembrą balso. Ir manau, kad reikėtų siekti būtent tokio vaikiško balso skambėjimo. Vaiko balsas neturėtų skambėti kaip suaugusio žmogaus balsas, nors mes kartais žavimės tuo. Žavimės, kad vaikas dainuoja kaip suaugusi žvaigždė. Tai čia yra toksai apgaulė, sakyčiau. Šiandien tai atrodo įspūdinga ir tėvams labai patinka, tačiau pačiam vaikui tai nėra naudinga. Vaikas turėtų dainuoti savo balsu, bent šiandien, ir gauti pagrindus. O kai užaugs, tai jinai galės jau tada kokį nori balsą mėgdžioti. Ar net iš vis padaryti užkimusi kokį nors ten kaip pasaulinės žvaigždės balsas užkimęs. Tai bet čia kai bus suaugusi. Šiandien mokytojai yra atsakingi už vaiko ir balso sveikatą, ir visą lavinimą, ugdymą. Tai tuos pagrindus vaikas turėtų gauti teisingus, taisyklingus. Austėja, tu turi nuostabų krištolinio, šviesaus, gražaus skambėjimo balsą. Dievo dovana turi tikrai ir matosi, kaip tu puikiai tvarkaisi ir kvėpavimas tikrai susitvarkys, nes patys pagrindai, patys principai, ką ir mokytojas tau sako, yra taisyklingi ir tau tik linkiu sėkmės. Ir kitiems taip pat mūsų mokiniams, dalyviams palinkėsiu, aišku, studijoje sunku nesijaudint, tačiau reikia, taip sakant, ištvermės, lavinti ištvermę ir kvėpuoti, kaip įmanoma giliau. Sėkmės. Taip. Toliau pakviesime Ievą. Ieva yra 16 metų. Ieva atėjo mokytis vyresnė jau būdama. Prieš tai dainavo chore vienus metus ir mes turim tokią dalyką, kurį turime ištaisyti, tai kartais Ieva trupučiuką ant iškvėpimo nori mums dainuoti, taip, iškvėpia per daug, kadangi jinai tokį įgūdį įgavo, aš manau, chore, kas suprantama, kai mokytojas negali susekti daug vaikų, kaip kas dainuoja. Tai vat mes tą taisome, pabandysime tada parodyti. Stok arčiau. Arčiau. Dar arčiau truputį mikrofoną, dar. Taip, irgi skiemenukų da. Kaip ir minėjau, da labai gerai parodo, ar garsas išplėstas, ar atvirkščiai labai suspaustas. Tai vat šiuo atveju truputėlį yra išplėstas garsas ir klostės, balso klostės nepilnai glaudžia. Todėl šitą pratimą reikėtų keisti kitu ir dainuoti, pavyzdžiui, myja. Kadangi raidė I padeda geriau sukoncentruoti garsą. Padainuokim. Myja.
save, į save. Tai va čia per daug iš savęs, į save daugiau patrauk. Mi. Į save, į save, į save. Taip. Taip, ir šypsena. Gerai, užteks pratimų. Tai va tokiu principu, kad šiuo atveju balso klostės glaudžia nepilnai. Priežastys yra įvairios. Tai yra balso mutacija, Ievai mutacija vyko ne anksti, o taip kaip ir turėtų vykti. Ir šiuo metu mutacija baiginėjasi. Jau praėjo, bet yra dar baiginėjasi, dar yra. Tai vat, gali būti neglaudimas klosčių susijęs būtent su balso mutacija, taip pat su brendimu, su augimu, su nuovargiu gali būti. Ir dabar Ieva mums padainuos kūrinius, tai yra vokalizė, apto vokalizė numeris 1. Arčiau mikrofono. Fa, sol, la, si, do, si, la, sol, fa, sol, la, fa, sol, la, si, do, si, la, sol, fa, sol, la, fa, do, la, fa, sol, la, fa, sol, do, si, la, si, sol, la, fa, la, sol, fa, sol, la, si, do, si, la, sol, fa, sol, la, fa. Gerai, Ieva, pailsėk, prisėsk. Neblogai. Reikėtų sukoncentruoti si labiau. Kai dainuoji si, šiek tiek į horizontaliai formuoji. Ir tada klostės nenori atsiliepti iš karto. Ir po laiko tik tai. Tai reikia legato į tą si ateiti. Fa, sol, la, si, do. Sujungti labai legato viską ir su kvėpavimu. Pabandyk tada dar. Fa, sol, la, si, do, si, la, sol, fa, sol, la, fa. Gerai, ačiū. Gerai, pataisėjai. Dabar tas žemesnės nateles neišpūsk. Tavo yra aukštas balsas sopranas. Tai sopranas žemai negali labai galingai skambėti, ypač tavo amžiui. Tai pasistenk neišpūsti to garso, garsiai nereikia. Dainuok skambiai. Pabandykim dar kartelį. Visas šitas fa nateles skambiai į save. Nenorėk per garsiai dainuoti. Fa, sol, la, si, do, si, la, sol, fa, sol, Giliau. fa, sol, Koncentruok. la, si, do, si, la, sol, fa, sol, la, Taip, fa. ačiū, gerai. Labiau koncentruok garsą. Visą laiką reikia koncentruoti. Garsas, kad garsas turėtų tą vokalinį tašką. Taip, kaip kalnas turi viršūnę, taip ir garsą reikia koncentruoti. Dar Ieva padainuos mums
Aldonos Belazaraitės Masiokienės baladė apie undinę. Eilės Jono Meko. Buvo kartą undinė, marių žaliam vandeny, mylėjo vėjo šniokštimą, žuvis ir dumblius ji. Dainavo apie karalius, gintarą putų pusnis. Mes užklystančius trolius, migdė į naktimis, migdė į naktimis. Taip, ačiū. Ačiū, labai neblogai. Ypač tas priedainis tai gerai gavosi. Pati pradžia yra žemesnės natos, jos priklauso taip pat aukštam balsui. Tačiau neišpūsk tų natelių. Dainuok tyliau, į save, stenkis skambiau padaryti, ne garsiau, bet skambiau. O jeigu labai iš savęs labai tą garsą taip stumsi ir taip išputinėsi, tai nebus skambiau, bus tik tai dusliau. Tai pasistenk į save labai ir negarsiai pradžią. Ir gali priebalsių šiek tiek pridėti, nes trūksta teksto. Dar pabandyk pradžią. Buvo kartą undinė, marių žaliam vandeny, mylėjo vėjo šniokštimą, Ačiū. Pirmas sakinukas gerai buvo, antras šniokšti ir vėl pradėjai trupučiuką išputinėti garsą ir žemyn mes važiuojam. Antrą sakinuką pradėk. Dabar mylėjo vėjo šniokštimą irgi sukoncentruok į save minkštai. Mylėjo. mylėjo vėjo šniokštimą, žuvis ir dumblius ji. O dabar ačiū. Gerai, ten gerai gavosi, bet netyčia gavosi. Ar tu žinojai, ką tu ten darai? Kad pagalvojai, taip, reikia galvoti dainuojant. Reikia galvoti. Kaip sakė mūsų žymus maestro Virgilijus Noreika, balsas ne čia, sako, balsas čia. Reiškia, dainininkas labai protingas turi būti ir visą laiką galvoti į priekį. Taip. Tai dabar dainuokime antrą posmelį, mokytoja pagros įžangą ir dainuosim antrą posmelį. Vieną naktį šilkinio išplaukė valtis žvejot, pagavo žvejos undinę, vežė linksmas namo. Pagalvok. Palaimintas lygio tinklas, tinklas nuo jūros marčia. Dainavo žvejas linksmas, verkė undinė žalia. Verkė undinė žalia. Ačiū. Ačiū, Ieva. Ačiū, Ieva, šaunuolė. Norėčiau paminėti, kad Ievai tai yra, ko gero, šitas renginys yra pats toksai didžiausias jos gyvenime, nes jinai dar neturėjo daug to koncertinės praktikos. Taip, bet skleidžiasi tikrai labai gražus balsas, sopranas. Taip. Tai tikrai linkiu toliau skleisti savo balsą. Ir jis padidės, ir jis skambės garsiau, bet reikia
nuosekliai. Kadangi eiti prie to. ką tik praėjo mutacija, dar jinai baiginėjasi, tai mes negalim dabar reikalauti to didelio garso ar ieškoti, arba kažkokių pratimų tokių stakato, tokių su kieta ataka. Negalima iškart po mutacijos naudoti tų tokių pratimų su kietąja ataka. Arba stakatinių kažkokių šokinėjimų, intervališkų kažkokių tokių negalima. Tai va sėkmės, tokiu Ieva. principu. Toliau pakviesiu savo mokinį Feliksą. Feliksui taip pat yra 16 metų. Ir Feliksas dainuoja pas mane nuo 7 metų. Taip, Feliksai? Nuo 9. Bet labai mažas dar buvo, aš prisimenu. Nu, gal tokio ūgio. Taip, ir kai buvo vaikas, Feliksas dainavo diskantų. Labai gražių balsų dainavo. Ir dabar jau mutacija jam įvyko labai anksti, 11 metų jam mutacija. Jisai man paskambino po vasaros ir jau kalbėjo vyriškų balsų. Va, ir dabar jisai mums padainuos pratimus. Tai arčiau mikrofono. Taip pat skiemeniu da. Neblogai, Feliksai, pasistenk atkabinti smakrą daugiau. Smakras pilnai atsidarytų. Taip, pilnai atidarykite. Atidaryk. Griniausia A. Taip, ir aukštoji pozicija. Taip, šaunuolis Feliksai, atsisėsk trupučiuką tą įtampą nuimti. Norėčiau atkreipti dėmesį, jog jeigu yra taisyklingai dirbama iki mutacijos, tai ir mutacija praeina sklandžiau ir po mutacijos balsai būna švarūs. Dirbu su vaikais, kaip minėjau, 17 metų ir kiek turėjau tų mutacijų, visi vaikai dainavo švariais balsais. Tai ir Felikso balsas yra kokybiškas, nepaisant to, kad šiandien jisai sirguliuoja. Šiandien mes padainuosime tik tai vieną kūrinį, kadangi jisai sirguliuoja. Va, ir net jisai, kai pakimęs yra, balsas vis tiek skamba kokybiškai. O tas džiugina. Ane, kažkaip dabar, kai padainavai, tai labai nesijautė. Nors ir turi jisai slogos šiek tiek ir gerklė netvarkoj. Dainuoti nelabai galima tokioj formoj. Bet kadangi Feliksas jau turi tam tikrus pagrindus, tai šiek tiek mes norim padainuoti vis tiek, parodyti. Padainuok, Feliksai, dar vieną pratimą. Tai jūra, taip? Tai per R atsiremk ir ra smakrą pilnai atidaryk, kad įsižiūrėt reikia labai daug. Jūra.
taip atsiremk, tai dėl to ir duodu jūra per tarą į kojas į žemę atsiremk. Ir tik tada jau čia dainuoji, neskubėk dainuoti. Taip, ir dar suprojektuok tą natą. Kokia tau graži ta nata būtų, kokią tu ją įsivaizduoji. Tauri, kad nata būtų. Dabar ateinam į žemas natas, atkabink viską laisvai, smakras krenta žemyn. Jo, ir apatinę natą ne iš apačios, neimk jos atskirai, nes jinai neatsilieps tada. O iš viršaus ir palik tą aukštą poziciją. Taip, įsižiok daugiau. Gerai, noriu prisėsk, noriu priminti, kad Feliksui tik 16 metų yra. Taip, ir aš dar norėčiau pasakyti, kad Feliksas yra daugelio konkursų laureatas ir iki balso mutacijos dainavo, ir po balso mutacijos, ir jo repertuare tikrai yra netgi operų arijos. Jis dainuoja Mocarto Leporelio ariją iš operos Don Juanas ir kitas arijas. Linkiu sėkmės, saugot balsą ir kad tas balsas skambėtų. Ačiū. Toliau norėčiau pakviesti savo mokinę Radvilę.
Radvilė yra 13 metų. Radvilė taip pat mokosi pas mane nuo pat pradžių. Va, ir jos yra žemas balsas. Padainuosime pratimus. Skėmenių da. Taip, Radvilė stenkis galvos neužkelti ir nesakyk nda. D, da iš karto. Da. Taip, ir galva. Trupučiuką atsiranda įtampa kakle, žemiau šiek tiek. Kai įsižioji, ne į viršų galvą, o smakrą žemyn. Taip, ir pridėk kvėpavimo. Kaip ir minėjau anksčiau, vaikai auga, keičiasi fiziologija, Radvilė labai aktyviai auga, keičiasi kvėpavimas tavo. Ir todėl nėra taip paprasta įkvėpti žemai. Tai pasistenk naudoti daugiau kvėpavimo. Kvėpuok aktyviau. Kvėpuok. Taip, kvėpuok. Dar vieną pratimą. Jūrą mes dainuojam. Taip? Pasistenk nepereiti į kitą tonaciją, anksčiau nuim garsą, nes tas garsas tik vargina mus ir mums nereikalinga tos perėjimas. Taip. Taip, o čia jau reikia kaklas netemk ir poziciją paruošk. Ir kvėpavimu, tą paremk tą garsą kvėpavimu. Jūra, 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 jūra. Tai pozicija neprarask. Truputį kaklas vėl. Taip. Gerai, šaunuolė. Prisėsk trumpam. Radvilė padainuos vokalizę. Natalijos Tatarinovos vokalizę numeris 8. Taigi mūsų tikslas šiuo metu, kad atkreipti dėmesį į kvėpavimą, Radvilė. Kad nebūtų tokių judesių. Kartais, kai trūksta kvėpavimo, dainininkas pradeda labai judėti, kažkaip tos atramos ieško, ar su rankom, ar su kūnu, va šitaip. Idealiausiai, kad dainininkas stovėtų tiesiog stabiliai ir visą darbą atliktų kvėpavimas.
Bet to labai sudėtinga yra pasiekti, kadangi, kaip minėjau, dar fiziologija yra, kai vaikas auga ir jo kvėpavimas nuolat keičiasi. Prašau, Radvilė, tada. Natų. Mi, fa, sol, la, mi, la, sol, fa, sol, mi. Be rankos. Mi, fa, sol, la, sol, fa, do, mi, fa. Kvėpuok. Fa, sol, la, sol, fa, mi, do. Fa, sol, la, sol, fa, mi. Mi, fa, sol, la, mi, la, sol, fa, sol, la. Taip, neblogai, tik paskutinę natelę reikia pakelt gomurį labiau, o tam tiesiog pritruko kvėpavimo ten. Labai dėmesingai reikia va čia įkvėpti šitoj vietoj prieš paskutinį taktą. Pabandykim dar paskutinę eilutę nuo mi. Mi, fa, sol, la, mi, Atsikvėp. la, sol, Ir į fa, save. sol, la. Taip, geriau gavosi, šaunuolė. Prisėsk, pailsėti. Kaip ir minėjau, čia kvėpavimo dalykai labai yra svarbus. Manyčiau, kad nekartosim, o toliau dainuosime labai rimtą ariją. Tai Antonijo Vivaldi Piango Džemo pasakalija. Šitą ariją daviau su tikslu lavinti kvėpavimą, ko mums šiek tiek šią dieną trūksta, tokio kvėpavimo ilgesnio. Prašau, Radvilė, tada padainuok. Piango, Cimo, sospiro e peno. Piango, Cimo, sospiro e peno. Alla bianca rinchiusa, rinchiusa nel cor, piango, Cimo, sospiro e peno. Alla bianca rinchiusa, rinchiusa nel cor. Gerai, ačiū. Ačiū, neblogai. Dabar pabandysime mes pataisyti kai ką. Trūksta, Radvilė, kai kur pozicijos, neparuoši pozicijos pilnai. Tik tai taip per vidurį tai paruoši šiek tiek. Reikėtų pilniau tas pozicijas ruošti. Pradėjai neblogai. O paskui tos pačios lenatelės turėtų būti tokiame pačiame aukštyje. Pasistenk girdėti pirmą natą ir džemo tokiam pat aukštyje. Ir sospiro irgi taip pat. Ir kvėpavimas, jau prasideda ilgesnės natos ir jau judėjimas prasideda kūno. Pasistenk tik kvėpavimu dirbti. Kvėpuoti ir nejudėti nei su ranka, nei su kūnu. Dar nuo pradžių. Taktas prieš. Ir pozicija paruošta. Ne, Radvilė, ne.
tu atsikvėpi ir pija tiesiai. Niekas neparuošta viduje, reikia šiek tiek lėčiau kvėpavimą imti, kai mokytoja groja šitą taktą, tu gali per pusę takto jau pradėti kvėpti ir labai lėtai, patogiai. Ir per tą laiką pakelk gomurį, paruošk poziciją, išgirsk tą natą. Tu turi ją girdėti jau šitame takte, tu turi ją girdėti, kokia jinai bus ta nata. Pabandyk. Gal mokytoja pagrokit visą įžangą, kad jinai galėtų įsijausti ir išgirsti. Tas pats. Taip pat. Ne. Reiškia, truputį per žemas gomurys. Reiškia, paskutinį natelę, va šitą, netęsk tiek ilgai. Anksčiau reikia čia nutraukti ir vėl bandyti prisiminti, kokia buvo pradžia, nes lygiai taip pat prasideda. Tai pabandyk tada nuo pradžių, tada su visa įžanga. Ruošk. Taip, ne per ilgai, paruoš, išgirsk. Išgirsk. Paruošk. Į save. Atsargiai. Ne, ačiū, Radvilė, ačiū. Žiūrėk, prieštakčio užpuolė silpnąją takto dalį. Silpnosios ne, EP, o ne EP. Taip, tai pakartosime nuo piango džemo, antra koladė, pirmas taktas. Į save paruošk poziciją piango. Taip, atsiremk. Atsargiai. Ir vėl. Taip, ranka. Taip, stovėk, kvėpuok. Dar padainuosim Miko Vaitkevičiaus Lamsdelė iš vokalinės instrumentinės siuitos Susiradom smuiko raktą.
neblogai, tik stovėk iki galo, nežiūrėk į mane, kol nesibaigė muzika. Dar iš karto pažiūrėjai. Šaunuolė, norėčiau atkreipti dėmesį į legato, kad vaikas jau dainuoja legato, yra kantilena. Tik reikėtų irgi pasaugoti poziciją, kur eina žemyn natelė, kad nenukristų. Vat čia, kur skaidris kardenkė lamsdelį, šitą natelę sol. Nes ir eina žemyn melodija ir šiek tiek nukrenta. Taip pabandysime dar šitą vietą padainuot pabaigą ir į tą poziciją aukštą išlaikyk. Gerai? Skaidriai. Skaidriais kardankė lamsdelį, pralinksmink kregždučių listelį. Taip, neblogai. Būtų truputį geriau, jeigu nuo pat pradžių būtų pozicija. Šiek tiek ta pozicija tokia ne visai paruošta. Atsikvėpi ir to pasiruošimo trūksta. Paruošk tą poziciją ir viską sudainuok tada. Dar kartelį. Skaidriais kardankė lamsdelį, Taip. pralinksmink kregždučių listelį. Va, šaunuolė. Šaunuolė, Radvilė, ar supratai? Labai muzikoje tos smulkmenos yra svarbios. Atrodytų labai nedaug, bet skirtumas yra. Tai dar kartą atkreipiu dėmesį į legato, kad šaunuolė, kad gražiai dainuoja legato, mes išmokome ir viskas yra neblogai. Čia buvo žemesnis žemas balsas. Ir kiek tau metų dabar? 13 metų. Taigi mutacija praėjo, bet ką tik praėjo, kaip ir minėjau, praėjo sklandžiai, kadangi prieš tai mes dainavom su metodiniais pagrindais ir mutacija praėjo sklandžiai, balsas skamba gražiai, kokybiškai, norėtųsi, kad Radvilė saugotų tą balsą daugiau, tikėkimės. Tai dėkoju, Radvilė, tikrai puikų gražų balsą turi ir kuo toliau jis gražesnis tampa. Jis nebe toks šiurkštus, o jis lyriškas toks, švelnus, ausiai labai malonus. Ir tu esi jau daugelio konkursų laureatė ir tikrai turi didelę perspektyvą. Dėkoju tau. Paplokim. O aš dar norėčiau atkreipti dėmesį, kad mokytojai, kurie dirba ir moko klasikinio dainavimo, turi labai svarbų pagalbininką, tai koncertmeisterį. Pats mokytojas negali ir groti, ir tuo pat metu taisyti klaidas, tobulinti vokalą. Koncertmeisteris tai yra tas pagalbininkas, kuris kartu kvėpuoja su dainininku, jam padėdamas. Ir džiugu, kad šiandien pas mus buvo koncertmeisterė metodininkė, pianistė Aušra Varnelienė.